Šiandien turim tokį užraktą Audi A6 C6. Toks pats būna ir pas Q7. Žmonės atvežė žodžiu remontui. Standartinis gedimas. Nėra degimo, įkišus raktą. Vairas neatsirakina. Pultelis viskas veikia. Radija įsijungia. Tai bandysim šitą visą reikalą suremontuot, pašalint problemą visam laikui. Po remonto pratestuosim dėl degimo. Taip atrodo vidinė bloko pusė. Nu, kartais pasitaiko vidinio bloko gedimų, procesoriaus gedimų, mikrojungiklių gedimų. Bet šitas variantas, kaip iš patirties, laiko nelabai ilgai po remonto, net ir pakeitus originaliom dalim. Kai kurie keičia kinietiškais rem komplektais, tai ten iš viso loterija, gali kitą dieną nebeveikti. O pakeitus originaliom dalim, kartais būna atlaiko nuo 3 iki 6 mėnesių. Kadangi šiuo atveju žmogus nori pamiršti problemą visam laikui, tai šalinsim visą tą funkciją, kuri užrakina vairą, kad gedimas daugiau niekada nepasikartotų. Tai bus atliekamas vadinamas programinis remontas. Automobilis yra netoli nuo mūsų, galima bus prasitestuot. Aišku, prieš atiduodant prasitestuosim čia ant stalo, kad viskas būtų tvarkinga. Kaltininkas gedimo rastas. Viduje kanalo gyvena kažkoks vabalas. Tai čia reiškia, viską jisai daro. Jokaujam, aišku. Nu ką, darbai kaip ir atlikti. Blokas tvarkytas. Čia turim tokį bandymų stenduką. Raktas būtinas pratestavimui nuo automobilio. Tai žiūrėsim, degimas yra ar nėra. Degimas, kaip matom, yra, lemputės užsidega. Ištraukiam, užgesta, įkišam, užsidega. Turkoj, viskas veikia, reiškia, veiks ir automobilio.